teko keliauti naktinių skrydžių, kad suspėt. Pavyko gauti anksčiau kambarį, pasisekė, buvo laisvumo, tai gausis nusnaus kelias valandas prieš turnyrą ir sėsiu jau žaist pirmos A dienos. Inspektėjšinų patirtis parodė, kad geriau neturėti jų, nes pokerio turnyre vis tiek, kad laimėti jį, turi daug kas susiklostyti teisingai. Tikiuosi iš savęs tiesiog, kad padaryti geriausia, ką galiu prie stalo, sužais geriausiai, kaip moku. Varžovai laukia įvairūs, bet vis tiek dauguma žaidėjų silpnesnių yra. Daug rekreacinių žaidėjų. Labai labai geras turnyras, dėl to ir norėjusi atvykti jį nuo pat pradžių. Dažniau netgi iškrisi iš turnyro nepatekęs į pinigus, negu kad pateksi į juos, nes pinigus patenka nuo 10-15% žmonių. Deja, baigėsi pirmą dieną, ne mano patekimu į antrą, o tuo, kad teko atlaisvinti stalą. Pažaidžiau porą valandų. Paskutinė ranka tai buvo likę 10 blindų, šortstekas buvo ir tiesiog dama valetą siūti gavau ir sušovau iš cut-off pozicijos vėlyvos ir big blindas tuzų karalimą atsibūdo. Ir turne jau buvau negyvas su 0%. Ir tiek, o iki to daug mažų bankelių tokių, kur pasireizni, kažkas permuša, senelis, kuris ten su damom plus tik permušinė, tai tokių visokių situacijų nemažai buvo ir tirpo po truputį tie žetonai. Vieną ranką, man atrodo, laimėjau pačioj pradžiai blindus pavogiau. Tai nesusiklostė. Eisiu į lauką pasivaikščiot, pavalgyt vakarienės ir tikriausiai šoksiu į day 1B vakarinę dieną ir bandysim joje patekti į antrąją. O šitoj pirmoje patenkintas buvau savo žaidimu. Smagu vėl po pertraukėlės liest žetonus gyvam pokerį, vėl pajausti tą gyvo pokerio dinamika visa ir įsitaisyt kėdėjinius, laukia nemažai valandų pralistų joje. Turiu keletą rankų įdomesnių, blindai 1000-2500, aš jam pavienos pozicijai su 102K, randu jonukus, reiznu iki 5,5, visi fold iki smolo pasivio žuvies, kuri mėgsta flopelius pažiūrėt, su 100 000 steku call, bigas tas pats silpnas regas iš rankos prieš tai, su 150K irgi call, flopas 5 bugnų 8 kryžių 10 kryžių, check, aš bet 10K 19K banką. Turim pažeidžiamą handą, daug blogų turnų ir riverių yra, smolas fold, bigas call, turnas 3 bugnų, bigas check, krenta viena geresnių kortų turnį ir noriu toliau pešt vertę bei protektinti savo handą, bet nuo 26K 39, 2/3 banko, pasilikdamas tokio pat dydžio statymą riveryje, jeigu kristų gerą kortą galėčiau statyti,
dėl vertės. Jis šiek tiek pamastė skol, kai opas nepermušė turnio, esu užtikrintas, kad turiu geriausią ranką šitą vietą, nes viskas, kas mus bitina, būtų permušę flopę arba turnio sušojęs šitam efektyvę steko. Ir riveris krenta dama vienu, tai neužsidarė flopo flašdra. Ir jis gan greit sušauno olina mano 61 092 K banką. Situacija drastiškai pasikeitė, dabar jau bitinam tik blefus. Atrodo per mažai tiesiog value handu ir labai trūksta aiškumo, ar jis žaistų su tais value handais. Taip, aišku, kokie blefai, tai misinti flushdraw kažkokie pagrindiniai. Ace high flushdraw galbūt pasiverst galėtų į blefą. Apatinė pora plus flushdraw arba straight, bet realiausia tai straight draw plus flushdraw kažkokie handai. Gutshotas plus 9-6 kryžių koks nors arba 9-5, 6-7, 7-5 ir riveryje toks desperatiškas blefas, tai nutariu atsakyti ir turėjo 6-7 skrydžių, misintas straight flush drone flopo ir šita ranka buvo labai svarbi, po kurios buvo žymiai lengviau spaus, neužilgo prasidėjusio bubble fazė. Tai reiškia, kad liko keli žmonės iki pinigų. 5 gal žmonės iki pinigų, 28 patenka į antrą dieną ir gauna pinigus, o buvo likę jau gal 33, 34 ir žmonės pradeda žymiai atsargiau žaist, nes nori patekti tą antrą dieną ir užsitikrinti jau išmokėjimą kažkokį. Šitas didelis stekas leido dominuoti stalą, gauti lengvų žetonų daug ir nuo 300 dar pasikelti iki beveik 600 ir užbaigt dieną pirmoje vietoje kol kas. Tai bus antroji dienoj beveik 100 big blind, tai labai, labai komfortabilus stekas ir jo, smagu, kad taip užsidarė viskas, o šiaip užsitęsė ta pirma diena, nes prasidėjo irgi gan vėlai day 1B 6 ar 7 vakaro, tai žaidėm iki 4:30 ryto gal, tai reikėjo ir sutelkti resursus kūno papildomus, nes jautis nuovargis apie pirmą nakties buvo pasijautęs per breiką, kad jau visai norėčiau ir pailsėti, bet susitariau su kūnu, kad dar kelias valandas susitelkti reikia ir po to jau gausim poilsio. Ir dar lengviau buvo tai padaryti, nes pradėjo į stalo kiti žaidėjai verkšlent, kad kiek čia mes dar žaisim, kaip čia sunku darosi, tai ta silpnybė dar atrodo norisi išgirdus tokius dalykus nubaus iškart priešininkus. Ir aišku, stekas irgi leido tai dar daryti lengviau. Užbaigiau kaip chip leaderis pirmą dieną. Smagu, kad pavyko patekti į antrą dieną ir tai leis turėti rytoj laisvą visą, susipažinti su Londonu labiau paeksplorint ir išsimiegot, pailsėt gerai. Tai planas dabar tiesiog pabūt su savim, gamtoj, pabendraut gal su žmonėm kažkai, susitiksiu, pasižiūrėsim jau, išjausiu, ko tu norėsis. Sekasi tiem, kas dirba ir tiesiog turi pastoviai pasistatyti tas geras pozicijas ir iš tų gerų pozicijų gimsta ir istorijos gražios ir virsta trofėjai. Tai tiesiog pastovumo reikia, tęsta kelionę tobulėjimo ir tikėtis geriausiai. Mėgautis šitą kelionę visą. O rezultatai ateis jau patys tada. Ypač tokiuose didesniuose, daugiau žaidėjų pritraukiančiuose turnyruose kaip main eventai, susitinki su žaidėjais, kuriuos matai pirmą kartą. Tik prisėdęs, būna, kad neturi jokios informacijos, bet tai irgi netiesa, nes jau vien iš to, kaip jie apsirengia, jau yra kažkiek informacijos. Gali pasakyti, ar jis konservatyvesnis, ar kūrybiškesnis, ta apranga išspinduliuoja ir jo žaidimo stiliumi.
kai neturi informacijos iš rankų, kaip jis žaidė, koks jis stilius, o yra informacijos iš jo būdo, ką jis išneka prie stalo, ar šneka, ar nešneka, ar labiau savy toksai užsidaręs, ar norintis bendrauti. Taip pat, jeigu jam smagu prie stalo, tai jis norės ilgiau ten pabūti, pavyzdžiui, kai tau bus klausimas duoti jam spaudimą, blefuot riverį ar neblefuot, jisai dažniau žymiai norės padaryti tą foldą sunkesnį kažkokį, nes jam tiesiog gera būti prie to stalo. Jeigu jam prie to stalo taip vidutiniškai, kaip ir gerai ten, bet nieko tokio, jeigu ir išeitų jis iš ten, tai žymiai laisvesnė ranka to žetonus ir mėtyti tada. Ir prieš tokį blefuot būtų kiek sudėtingiau, nebent jau ten labai gera situacija, aišku, tai tada vis tiek tai darai. Tai pirmiausia, pats žaidimas. Pasirenkami statymo dydžiai, sizingai, kiek stato ant tam tikrų bordų, koks flopas krenta, skirtingi flopai krenta ir pagal jo pasirinktus sizingus gali spręsti, koks jo lygis dažniausiai. Na ir aišku, statistika dar yra, kur laimėjimai, bet kartais laimėjimai gali būti irgi apgaulingi, jeigu ten, tarkim, prikešinęs 5 milijonus žmogus, bet visi tie kešai iki 2018 metų ten nėra laimėtų turnyrų ir panašiai. Tai gal kaip tik overconfident gali būti, nes seniau krašino žaidimą, o dabar atsilieka nuo jo. Gal nebežaidžia profesionaliai, gal pasuko kažkokiais kitais keliais ir dabar atvažiavęs jau į pokerio stopą, tiesiog gerai praleis laiko ir vis dar jis bus laimintis žaidėjas, bet žymiai mažiau laimintis. Ir tu turėsi prieš jį nemažą pranašumą, nes tu žaidi ir mokysi pastojo, o jisai tiesiog pramogai atvažiavo ir senu bagažu važiuoja iš esmės. O pokeris labai greit keičiasi, tai turi pastojo naują inžinės ir prisitaikė. Diena prasidėjo su dideliu steku, tai kiek daugiau laisvės iš karto, su didesniu žetonu kiek galima daugiau spaudimo daryti priešininkam buvo nuo pat pradžių. Bet pralašiau kelis vidutinius bankus ir gan pakritau ir nuo pradinio to steko, su kurio pradėjau dieną. Ir tada sekė įdomesnė ranka tokia, dar vis pirmas dienos lygis antros. Blindai 36 tūkstančiai, aš turiu 350 tūkstančių. Iš hijack pozicijos džekas 9 kryžių, reizinu iki 13 tūkstančių. Man iš kairės sėdintis rekreacinis kinetukas su 400k. Gan greit ir reizina iki 38. Visi fold iki manęs, aš call, flopas džekas 9-7 rainbow, krenta mano range'ui palankesnis bordas, lydi nuo 18 tūkstančių į 90, 20% banko, jis kiek pamastęs atsako, turnas dešimkė atsidaro iš širdžių flashdraw, aš check, jis bet 55 tūkstančius į 127, aš call ir riveris dešimkė susiporuoja. Tebe pirmaujam prieš jo AK kombinacijas visas, bet atsiliekam nuo streito, kurį visai dažnai ir turės taip sužaidęs. O fullo šiaip neturi nei vieno, jisai aš turiu labai daug šitoj vietoj. Tai nusprendžiau verstis į blefą savo handą ir sušoviau olina 240 tūkstančių, biški daugiau nei pota. Jis kiek pamastęs foldina, atversta king queen offsuit, streita, turninta. Pagiriu už gražų foldą ir žaidžiam toliau. Tai labai svarbi šita atrodo vieta buvo, kad neužsirobotaut su showdown value, kad turi ir tiesiog, jeigu galim gauti jo viso range'o foldą, tai tiesiog žymiai daugiau uždirbsim. Taip sužaidė, tai toks buvo blefas. Ir tada buvo kelių blindų pakilimų. 5000, 10000 blindai jau buvo, aš batane su 750 tūkstančių, viskas gražiai dėliojasi iki šitos rankos, kilau po truputį, gaunu dešimkės, reizinu iki 22 tūkstančių, tas pats kinetukas su 280 tūkstančių small blindė, ką tik laimėjęs paskutinės dvi rankas, pasižiūri į kortas ir gan greit permuša iki 85. Nuo to laiko, kai King Queen'ą patribėtino, žiauriai paprastai žaidė, vis ir showdown'ose geras kombinacijas rodė. Nieko neblefavo ir buvom susibičiuliavę visai, tai nesitikėjau iš vis light tribėtų iš jo. Buvau įstikinęs, kad nėra tūzų ir karalių jo range'e, kartais damas galėtų parodyti, bet ir jau šiaip nelabai tikėjaus ir
valetai realiausiai iš value handų atrodė, o iš silpnesnių value handų, kas prieš ką pirmavom, tai devinkės įmanomos, bet greičiausiai šautų tiesiog priflopo lino su jom, su jų devinkiam, aštunkiam, septinkiam. Tūzas karalius arba tūzas dama irgi šautų tiesiog prie jo lino, nerizikuotų į pauslopą veltis, tai gana tokia unikali situacija, kur tokiam lengvam fieldė, manau, tiesiog išmės geriausia opcija. Dar pasakė atsisukęs, kad parodys ją išmės, nors net neklausiau, tai galėjau labiau pakalbinti šitą vietą ir įsitikinti, kad tikrai nuoširdžiai atsakinėja ir dar daugiau informacijos susirinkti, bet nepadariau to, tai akcentas ateičiai. Ilgai galvojau tada ir iškvietė man Time Banką, Florą, kitas žaidėjas, kuriam nusibuodo laukti. Gavau 30 sekundžių sprendimui priimti ir vis tik nesugebėjau nusimesti apsigydęs, kad gali devinkės turėti tą patį tūzą karalių, tūzą damą reatsigyti. Ir sušovėjau Lalin, tada jis pradėjo galvoti ir po 30 sekundžių kokių atsakė su valetais, pasidvigubino. Tai lygioje vietoje praloštas didžiulis bankas buvo, kurio galima ir išvengti buvo. Tai po jo sekė dar keli mažesni pralošti bankeliai ir daug foldinimo kokios 3 artimiausias valandas. Tai po šito hendo labai pasikeitė visa eiga turnyro ir brangiai kainavo, bet po paskutinės dienos pertraukos grįžau į žaidimą su 16 blindų, tada atsimenu su 400 tūkstančių. Per 2 levelius pavyko pakelti iki 2,7 milijono, labai geras 2 valandas buvo, tai viskas susiklostė vis tik labai neblogai. Tai laukia rytojus, kausimės dėl trofėjaus, realios galimybės jį iškovoti ir puikiai pradėti šią seriją. Ir kad ir pradėsim iš solidžių pozicijų sekančią dieną, vis tik svarbu nesureikšminti turnyro, nes viskas greit keičiasi. Viena ranka gali užbaigti turnyrą, gali padvigubinti ar patrigubinti žetonų kiekį, tai tiesiog koncentruotis į tą ranką, kuri vyksta dabar. Pailsėjau gal ir neidealiai, bet pakankamai. Startuosiu geroje pozicijoje, visai 4 iš 28. Žaisim iki finalinio stalo. Nebus labai ilga diena greičiausiai, nes vakar labai daug žmonių iškrito. 1400 kažkiek žmonių startavo ir liko 28 dabar. Ir žaisim iki 9 arba 8 tikriausiai šiandien. O jau rytoj finalinis stalo. O nusteikimas tai eit prie stalo ir suvalgyti visus gyvus. Ir kad nepatiktų žmogui priešai sėdinčiam, kiekviena ranka žaidžiama prieš mane. Dauguma žmonių šitoj turnyro fazėje jaus didžiulį spaudimą ir tai reikia išnaudoti ir tai yra didžiulis pranašumas. Bet aišku, prisitaikyti prie kiekvieno stalo, jeigu bus situacija, kur reikės daugiau foldint, nusimetinėti ir žaisti atsargiau, tai ir darysiu. Bet išlikusių žaidėjų, kiek mačiau, tai turėtų dauguma būt susikausti. Turiu ranką vieną, aš UTG plus vienas randu damą 10 būgnų ankstyvoje pozicijoje, reizinu 120 tūkstančių, batonas su 1,4 milijono, ispanas regas, call ir bigas mastantis silpnesnis žaidėjas high stakes cash game organizatorius su 4 milijonais irgi call. Flopas tūzas vienų 9 širdžių 6 kryžių, visi check, turnas 4 būgnų, bigas check ir aš nusprendžiu betint 360 tūkstančių 450 bank apie 80%. Blokuojam tūzą damą patano stipriausius tūzus, setus būtų išbetinęs dažnai flopę pats, big blindas turi tūzų taip sužaistų, bet viską kitką metasi į tokį sizingą.
tai buttonas fold, bigas gan greit atsako, riveris dama kryžių, bigas check, ir po tokio greito atsakymo jo range visat bentūzas yra, bet su tipierais ar setais būtų komfortabiliau jautėsis ir kiek ilgiau užtruktų atsakymas, tai šiaip buvau gana užtikrintas, kad vieną tūzų porą turiu. Tai nutariau betint 750 tūkstančių į vieną kablius, 1,7 milijono banką, apie 2/3, po to pasilikdamas dar 350 tūkstančių behind, nes maniau, kad tūzą išmeta ir tiek, o tipiera jai netyčia turi ir setą neišmės jokį sizą. Tai šiek tiek pamastęs išsimeti. Jo vietą atrodo sunku komanduoti kažkokių blefų natūralių, tai gausim daug pagarbos tokios situacijos. Ypač atsidarė iš ankstyvos pozicijos. Po to pakilo blindai ir 8 blindus sušoviau, tūzą 3 siūtit iš cut-off pozicijos. Bigstekas, chip leaderis, atsakė iš buttono su tūzų valetu. Baigiau pasirodymą 10 vietoj. Tai apmaudu, aišku, visą laiką vieną vietą prieš finalinį užimt, nes iškritau ir visi džiaugiasi, visi švenčia, kad va, visi pateko į finalinį stalą, o man laikas buvo eit nuo stalo, tai niekad nėra smagus procesas, bet ką padarysi, kažkas turi likti ir 10. Tai 10 vieta labai skirias nuo pirmos, bet pasistatyti į geras pozicijas, iš tos pusės tai malonu tikrai. Visada norisi laimėti, bet to pačiu, kad prasibraut pro tokią jūrą žmonių, iki to turėjo ir neblogai ir sektis, tai negali tiesiog žiūrėti, kad va nepasisekė, likau 10. Galima ir pasižiūrėti, kad va pasisekė, atėjau iki 10 vietos. Visą laiką praėjus šiek tiek laiko, labiau įvertini, kas nutiko ir kad nėra tai blogas rezultatas iš esmės. Šitam turnyre dalyvavo beveik 1500 žmonių. Už pirmą vietą buvo 230 tūkstančių svarų, o aš gavau už 10 ar 16,5. Tai padengs bajinus artimiausius. Šitas mažesnis miniventas buvo gera praktika prieš didesnį, apšildytos kojos, dabar jau galima pasiki galo į tam miniventį.